LRT radioteka, radio laidos, tinklalaidės, muzika. Vakaro pasaka. Buvo kitados toksai karalius, kuris turėjo vienturtį sūnų. Vieną žiemos dieną, sningant, princas išėjo į sodą. Jis įsipjovė lazdelę ir genėjo ją, o begenėdamas susižeidė pirštą ir kraujas ėmė lašėti ant sniego. Įėjo į vidų, kur jam aprišo pirštą, ir jis tarė karaliui: Tėve, įsipjoviau pirštą, o kraujas taip gražiai atrodė ant sniego, jog aš norėčiau rasti tokią nuotaką, kuri būtų balta kaip sniegas ir raudona kaip kraujas. Karalius jam pasakė: Jei tu nori tokios nuotakos, tai turėsi keliauti toli, į svečias šalis. Tad sūnus susiruošė ir traukė į pasaulį. Keliavo ištisus metus, bet vis nerado nuotakos, kokios norėjo. Pagaliau jis priėjo didelį miestą ir vaikštinėjo po jį 3 dienas. Tik vienoje vietoje mato, sėdi prie lango nuostabaus grožio mergaitė, kaip tik tokia, kokios jis troško. Bet ten visos durys buvo užrakintos ir jis negalėjo patekti į vidų. Jis klausė, kaip pas ją įeiti. Gražioji mergina atsakė: Eik į turgų, ten sėdi baisiai bjauri boba ir pardavinėja vaisius. Nupirk iš jos kriaušių, riešutų ir obuolių, tada sugrįžk čia. Nuėjęs į turgų, jau iš tolo pamatė tą senę sėdint. Prieina artyn, ji tokia šlykšti, jog net koktu darosi. Bet jis vis tiek pirko iš jos vaisių ir jais nešinas nuėjo prie mergaitės namo. Dabar gražioji mergina sako jam: Imk peilį ir perskelk vieną riešutą. Kai tik jis riešutą perskelė, tuoj visos durys pačios atsidarė ir jis galėjo įeiti. Mergaitė priėmė jį draugiškai, o kai jis paprašė, kad už jo tekėtų, ji mielai sutiko, tačiau ji bijojo savo motinos, nes toji buvo pikta burtininkė. Užtat jiedu sutarė pabėgti. Mergaitė paėmė nuo stalo indelį su tepalu ir patepė karalaičiui pažastis. Paskui stvėrė burtų lazdelę ir jiedu abu išskrido pro langą. Močia pareina namo, žiūri, durys atlapos, langai adari, o dukters nė kvapo. Ji greit susiruošia ir šoka vytis. Mergaitė pamačiusi, kad močia atsiveja ir sako karalaičiui: Mano motina baigia pasivyti, mesk žemėn obuolius. Kai tik jis numetė, tuoj už jų sutyvuliavo didelės marios. Senė turėjo sustoti, bet pailsėjusi ėmė vytis dar smarkiau, perlėkė marias ir greit jau buvo visai arti. Tada mergaitė tarė: Motina vėl mums lipa ant kulnų, mes kriaušes. Jis metė ir atsirado didžiausias miškas, medžiai tokie aukšti, kad senė per juos vos įstengė persikeberioti. Ji vėl turėjo sustoti pailsėti, bet neilgai trukus jau vijosi prie durmų. Mergaitė skubiai sulaužė į 3 gabalus burtų lazdelę ir numetė žemėn. Tuoj atsirado plati dykuma ir vijikė joje nebesusigaudė. Dabar mesk riešutus, sušuko mergaitė. Iš riešutų išpuolė gyvatės, visokie žvėrys ir sudraskė tą nelabąją.
Kitą dieną jiedu atvyko į karalaičio šalį. Pavakarę užsuko į užeigą priemiestyje ir ten apsistojo nakčiai. O užeigos šeimininkė buvo burtininkė ir turėjo 17 metų dukterį, neregėto bjaurumo mergaitę. Motina jai ir sako: tu gali pasidaryti karalienė, šia tau adatą, jei smeigsi tai nakvoti apsistojusiai merginai į galvą, kai miegos, ir atidarysi langą. Ji pavirs balande ir išskris. Tada langą uždarysi ir atsigulsi šalia jo. O kai jis rytą pabudęs klaus, kodėl tai baisiai atrodai, tu sakyk, todėl, kad labai nuvargusi po kelionės. Dukteriai sumanymas patiko. Ji paėmė adatą ir įsmeigė miegančiai į galvą. Tuoj gražuolė virto balande ir išskrido, o negražuolė atsigulė lovon į jos vietą. Kai jis rytą nubudo ir į ją pažiūrėjo, labai išsigando. Aš nebežinau, ar čia tu ar ne tu, klausė jis. Ji atsakė: taip, čia aš, o tokia pasidariau todėl, kad kelionėje labai privargau. Vėliau aš vėl būsiu graži. Tada jie susėdo į karietą ir važiavo į pilį, kur jų laukė karalius. Jiems atvykus, karalius ėjo jų pasitikti ir pats atidarė karietą. Tačiau kaip jis išsigando, kai pamatė užeigos šeimininkės dukterį. Jam visas džiaugsmas išgaravo ir jis tarė sūnui: sūnau, kiek daug tu laimėjai per tuos 2 metus ir tokią baidyklę man pargabenai į pilį. Tėve, atitarė princas, ji todėl tokia, kad labai privargusi po ilgos kelionės, vėliau mano nuotaka bus graži kaip buvusi. O užeigos šeimininkės duktė gavo kambarį ir daugybę patarnautojų. Praėjo 6 savaitės. Ir vieną rytą atskrido prie princo lango balandėlė. Kai jis atidarė, toji nulėkė. Jis pritaisė virvelę prie lango varstomosios dalies. Ir kai tik paukštelė nusileido ant palangės, jis patraukė ir balandėlė jau buvo kambary. Ji nutūpė ant stalo ir vaikštinėjo po jį. Labai apsidžiaugęs princas nubėgo pas tėvą ir sako: aš pagavau labai gražią balandę, eikš pažiūrėti. Karalius atėjo, o paukštelė tebevaikštinėja po stalą. Tikrai graži balandėlė, sakė jis. Beglostydamas apčiuopė kažką ant jos galvutės. Pažiūrėjo iš arčiau ir rado adatos storgalį. Jis suėmė ir ištraukė adatą. Pasigirdo trenksmas ir prieš tėvą su sūnumi stovėjo ant stalo graži panelė. Karalaitis ją nukėlė, apkabino ir meiliai tarė: tėve, tai toji, kurią aš išsirinkau, kuri su manim čia atkeliavo. Šita man patinka, tarė karalius. Ji tokia nuotaka, kokios tu norėjai. Jie klausė, kaip atsitiko, kad ji balande virto. Ir ji išpasakojo viską. Dabar karalius pakvietė užeigos šeimininkę į puotą pilyje. Toji nelabėlė atėjo ir sėdo prie stalo drauge su savo duktere. Kai jau buvo pavalgę ir pagėrę, karalius ir klausė užeigos šeimininkę: ką reikia daryti tam, kas žmogui atima gyvybę? Ji atsakė: striukai drūtai, toks turi būti sudegintas ant laužo. Tad čia yra nuosprendis jums abiem, tarė karalius. Laužas jau buvo sukrautas, abi piktadarės išvedė ir bloškė į ugnį. Tik tada atvedė iš kambario gražuolę.
Stalas buvo iš naujo padengtas, kaip dera puotai, ir jie linksmai atšventė vestuves. Daugiau pasakų vakaropasaka.lt